Jau kelias dienas kartuoju žaidėjams, kad turime galimybę apžaisti gerą komandą. Ir šiandieną daug dalykų nesigavo, bet vis tiek manau, kad žaidėme agresyviau, žaidėme su širdimi, metėm daugiau baudų, atkovojom daugiau kamuolių prieš sąlyginai didesnį varžovą. Ir tai parodėme širdį ir įjungėme sirgalius į rungtynės. Gavome daug energijos ir iš jų ir šiaip netaip ištraukėm rungtynės. Sakot, kad tikėjot, kad galite veikti gerą komandą, sakėt savo komandai, kodėl toks tikėjimas buvo? Todėl, kai sunkiai dirbi, gali apžaisti ir komandą, kuri galbūt yra sąlyginai stipresnė. Ir sakiau žaidėjams, kad tikėtų, kad žaistų su didžiulė energija, kad žaistų pasiaukojančiai ir jie tai padarė. Ketvirtam kelinį buvom gilioj duobėje iš tikrųjų, bet tik tais savo nagais ir dantimis atsikovojome pranašumą tą ir išplėšėme pergalę. Kiek gynybo šiandien lėmė tos pergalės ir tas spaudimas, kuris vertė varžovus klys, nes Lietkabelis padarė 24 klaidas? Nu, tikrai stengiamės žaisti agresyviai, stengiamės juos trepinti, dvigubinti, kur tik tai įmanoma, ir tai darė savo vaisių. Elstonas pirmoji pusėje pelnė 18 taškų, per antrą pusę tik 6 keitėsi varžovų gynybą ar kažkur kitas? Ne, niekas nesikeitė, bet neįmesi visą laiką 40 taškų. Kalbant apie gynybą prieš Jamelį Morrisą, jis pataikė 7 tritaškių šiandien, prieš tai tik 1 iš 14, atrodo, buvo pataikęs per prieš tai vykusias rungtynes. Kur matot klaidas prieš įginantis ar tiesiog susimetė? Jo, tikrai sakėme, kad tai yra daugiau negu galintis įmesti tritaškį. Jisai nerodė, to skaičiai buvo blogi, bet matėme jo skaičius praeitame sezone ir tikrai nenuvertinome jo, bet paprasčiausiai kaip kur gynyba nesuveikė ir prasileidom skaudžių tritaškių nuo jo. Jisai sužaidė puikias rungtynes. Jūs iškovojot antrą pergalę iš eilės, pirma buvo užtikrinta, dabar prieš Lietkabelį, prieš Europos taurės komandą. Kiek matot savo komandą paėjusią jau į priekį nuo pasiruošimo pradžios ir nuo sezono pradžios? Po truputuką judam į priekį ir tą reikės daryti iki pat sezono galo. Kokius dar aspektus matot, kad reikėtų pagerinti? Iš tikrųjų viską, nėra kažkokio vieno dalyko, reikia ir kova dėl kamuolių turi būti. Nuoseklumas, nuosekliai pastoviai, ta kova ir treniruotėse, tai gerina labai mūsų žaidimą. Ir gynybą reikia susikalbėjimo ir geresnių sprendimų. Taip pat polime mokinsimės derinius, įvedinėsim naujus žaidėjus, kažkokios gal įvairovės turėsim daugiau. Kaip Bensonas šiandien debiutavo, per 8 minutės tašką pelnys? Jo, šiandien viskas buvo labai aišku, jisai ilgai yra nežaidęs ir matosi, kad dar nėra formoje, toli gražu, bet mums reikėjo, kad jisai duotų kažkiek minučių Alstonui pailsėti. Ir jisai tai padarė. Po pergalės tokios sunkios buvo tikrai labai daug džiaugsmo. Matėme, kaip krepšininkai džiaugiasi, kaip laimėjo čempionatą. Kiek tokia pergalė prieš Lietkabelį gali būti emociškai labai svarbi? Nu, mes sunkiai dirbame treniruotis ir tikrai buvo apmaudu pralaimėti pirmas dvi rungtynės, vos 3 taškų skirtumų iš viso. Ir norėjome, kad sirgaliai pamatytų, kad mes galime laimėti. Ar matot paralelių su tomis rungtynėmis su Kėdainiais, kai jūs pralaimėjot, irgi ten visą laiką pirmavot ir pačioj pabaigoje tik paleidot varžovus, šiandien Lietkabelis net 26 minutės buvo prieky ir, kaip sakot, ketvirtam kelny buvo dobėjai ir sugebėjot laimėti rungtynės? Be reikalo priminėt man tas rungtynės, tai yra skaudi tema, vis dar graužius dėl to, bet reikia judėti prieki, pamiršti ir taisyti klaidas ir žiūrėti ateitį. Rašant tų eventus, they deserve that when they digging up. We lost because we were selfish today, we didn't play defense. If we score 14 threes on away game and we lost the game, so if you shoot normal, it's plus 20 for events. Tai treneris trumpai pasveikino Utenos komandą su pergalė, neva patenkinta savo komandos žaidimu ir sakė, kad Utenos pergalė iškovojo pelnytai. Today it was a lot of ups and downs. How can you explain that? Yeah, very simple. We didn't play defense. We were too arrogant without any reason. We were selfish. And that's not how I wanted my team wanna look, and not smart to say something more now. Klausimas buvo apie banguotą žaidimą, ką treneris atsakė, kad viskas labai paprasta. Jo komanda žaidė arogantiškai, be jokių priežasčių, buvo per daug savanaudiško žaidimo ir tai nėra toks žaidimas, kokį norėtų matyti treneris. 24 turnovers in this match, why?
Why? If I know why, I will not let to do that. I don't know why. That's us. Too arrogant, too relaxed, and we don't have quality for that. Klausimas buvo apie 24 Sevenbet Lietkabelio padarytas klaidas. Ką treneris sakė, kad nežino, kodėl tai buvo, jeigu žinotų, išspręstų šią problemą. Ir dar kartą pasikartojo apie arogantišką žaidimą, galbūt per didelį atsipalaidavimą ir tas lėmė tokį skaičių klaidų grafą. Justin Alston scored 18 points in the first half. What was wrong with defense with this guy? It was wrong with defense against everyone. You know. They just missed a shot, you know, in the first half. And he makes. So if other makes, other players can score also. It's not about one player. We were terrible. Klausimas buvo apie Justin Alstoną, kuris pirmąją rungtynių dalyje pelnė 18 taškų ir kas konkrečiai neveikė gynyboje prieš šį krepšininką, ką treneris atsakė, kad tai nebuvo problema gynyboje prieš vieną žaidėją ir bedė pirštų apskritai prastą jo komandos gynybą. How can you rate Jamal Morris performance, 7 three-point shots in this match? Right now it's about him. I didn't rate Morris when he couldn't score and now I will not rate now also. His player of Lietkabelis, Lietkabelis lost the game, so it's enough to rate. Klausimas buvo apie Morrisą, kuris šiandien pelnė 7 tolimus, pateikė tolimus 7 metimus, kad treneris nesėmė jo vertinti, sakė, kad jis yra Lietkabelio žaidėjas, Lietkabelis šiandieną pralaimėjo ir tai yra viskas, ką jis gali pasakyti dabar.